ir buvo, ir meilės, ir pavydo, nu tai kaip ir pas visus gyvenime. Aš sakau, Zuzana, gal jam atleist man ką? Nežinau. Nu, nežinau, nu kaip nori, tu taip ir daryk. Bet tai gal mus paleisk, o tą restoraną tai susprogdink. Žinai, visi vyrai, gaidžiai. O bobos nesveikos. Pakartok, seniūne. Janytė, nepyk, Janytė, aš Zuzanai sakiau. Nu, vat, aišku, ne visas dienas ten juodas mūsų gyvenime buvo sopranų. Buvo tokių ir skaidrių tokių dienų, ir pranelis, man žinai, ir dainagi skirdavo tą. Zita tokia, skinsiu, jo, skinsiu raudonę ir atnešiu tau kažkį. Nejudėk! O dar viena papuolė. Alio, katukai, katukai, alio, nu. Kau, katukai. Alio, katukai. Tava tas katukas šnipė. Paimtai nelaisė, supratai? O, pranai, seniuk, daryk ką nors, prašau, maldauju, pranai. Jok, tu nuo manęs. Pranai. Ką? Pranai, turiu gerų žinių. Nu? Dujininkai atvyksta, atjungs dujas. Kada? Už 2 dienų. Atvisau, čiaupsis, merga, tu irgi. Turim ištempt su dėrybom. Tiesa, a pas tave toj skrinutė yra kas nors, ką? Mes tiek laiko neturim. O ką? O kam, a ką? Ten Janės su degtukais ir dujom. O dar seniūnas šito vas tirna ir be tavo Zuzana. Mano Zuzana! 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 Stop! Kur susirašiai? Tai ką daryt? Ką daryt? Nori viską sugadinti. Čia reikia surasti kitą sprendimą. O ką daryt? Kitą sprendimą? Čia jau nieks mums nepadės. Čia mums tik Dievas gali padėti. Dievas? Dievas čia jau nebepadės. Dievas jau seniai čia nieko nepadės. Susprogdinsiu, nafiai! Palauk, nesprogdinsiu, spėsi dar. O kaip paskutinis patepimas, ką? Koks patepimas? Nu, o dar katalikė dar vadinys, ne? Nu, taigi žmonėm prieš mirtį priklauso paskutinis patepimas. Nu, kitaip dangaus vartai neatsidarys, nu, žmonės į pragarą turi sėti. Nu, net kunigai prieš mirtį irgi prašo paskutinio patepimo. Nu. Jėzus, Marija, tikrai nepagalvoju ir man reikia jo. Taip, prieš susisprogdindama reikalauju kunigo, reikia paskutinį man patepimą. Gerai, bus tau kunigas, bet paleisk žmonės, gausi kunigą. Įsivaizduoji labai pratingas, ar ne? Svarbiausia, kad tavo restoranas. Nu. Aš sudeginsiu, pamatusiu, spragdinsiu. Gerai, matys šunis. Tik tu. Čia burtininkas, ar ne? Už kur tu man gausiu kunigą, kai bažnyčiai yra kepami burgeriai, ką? Jeni, nu žinok, aš būsiu ne aš, jeigu aš tau neiškasiu kunigo. Garbė žodis. Netikiu. Tegul čia ir dabar pats ateina. Gerai, vešk kunigą, staigiai. Kunigą? Iš kur aš tau jį gausiu? Man nesvarbu, iš kur nori, bet staigiai, susirenom, varyk. Jeni, palauk, bus tau kunigas, jau pakeliui. Nematau. Tuoj pamatysi. Pranai! Kas? Kunigą atvedžiu, vo! Turniu, ką tu čia atvedi? Aš sakiau kunigą atvesti. O ko šitas blogas? Kitų variantų tai nebuvo. Taigi viskas okei, kas numirė? Taigi kunigavo ne to vestuvėse. Jeigu sugeba sutokti, gali ir tą paskutinį patepimą ir visą kitą. Galiu viską, aš galiu. Tik suprantat, kad situacija yra tokia sudėtinga, o šiais laikais nieko nemokam nebūna. Tai ką jūs siūlote? Ką? Vo šitas tau duos 3 dienų arbatpinigius. Nu čia dabar? O kodėl aš? Tai ten pačia žmona irgi yra? Mano žmona sprogdina, o tavo žmona toj sprogs. Skirtumą, matai? Ai, nu bendrai jo. Jo. Sėdėk, pats atidarysiu. Jani! Janytė! Štai atvedžiau tau kunigėlį. Kas ten? Aš, Pranas, atvedžiau tau kunigėlį. Būk gera, dabar paleis to žmogeliukus. Jėzau, kunigėlį. Gerai, tu pasitrauk. O kunigėlis tegul į vidų įeina. Jau ne, taip su teroristais niekas nesiderė. Tu jau 3 turi užsirakinus, jau kunigo tikrai negausi. Aš už jokius arbatpinigius neisiu į vidų. Klausyk, žinai ką, tegul kunigėlis eina prie lango, gerai? Per langą mus tada palaimins visus, nes ateina paskutinė mirties valanda ir dar pateps. A, girdi? Pateps.
Klausyk. Jinai dievą tiki labiau nei tu fiziką, matematiką. Taip kad žiūrėk, žmogau. Viskas tavo rankose. Pasisteng. Vardan Dievo tėvo ir žmenda... Sūnaus ir šventosios dvasios. Amen. Lai žmogus, kuris numirė ir eina į pragarą, tikul pragaro vartai būna jam atverti jam per amžius. Amen. Atleis mumi aš patie. Taip. Ir tegul pats Jėzus Kristus pasigailė ir šetonas nekankina taip žmogaus to, kuris yra teroristas, nes pats Jėzus yra pasakęs, kad terorizmas yra didžiausia nuodėmė. Ir šetonas kiša adatas po nagais ir dar iškrapšto akis. Amen. Amen. Aš kur tu žinai, nesupratau aš dabar taip? Op. Dėl to, kad mano draugas pernai metais patyrė klinikinę mirtį ir viską man papasako nuo iki Z. Ir dar sakė, kad šetonas prikiša vinių į bambą ir ten juos sukinėja. O, kokie klinikinė draugo mirtis? Nu ką tu čia klerkelė dabar mane durini, ką? O, jeigu jūs manim netikit, tai tada paleiskit į seniūną, tas dvi vištas sprogdinkit, kiek jūs nori. Kokį seniūną? Tokiai aš tave tuoj paleisiu, va į tą keptuvę tavo veidą. Jūs prisiminsit mano žodžius pragarę. Aš kitą taip priminsiu. Ach, tu pranai. Ponė, jie negal gali dujas nors kiek prisupinės, mesgi čia numirsim net nesprogę. Ir iš visų du, kodėl mes turime sakyti už svetimas klaidas? Kodėl turi susprogti visai nekalti žmonės? Taip. Mes visai nieko bendro neturim su tą arabę. Aš, pavyzdžiui, visai jos akise nesu matęs. Prie ko čia mes? Prie to, kad patoks yra teroristas. Taip, kaltas vienas, sprogsta keli, o kenčia visa Lietuva. Betgi, Janė, betgi tu gali visus įkaitus iškeisti vieną kaltininką praną ir visiems bus gerai. Ir galėsi tada abūdų susisprogdinti, kaip kokioj antikiniai tragedijui. Ir bus baigta istorija. Aha, tai kaip čia įdomiai. Seninas sušikė kaip bibliotekoj. Nu tai va, mes karštai labai padiskutavom, pasitarėm ir aš nusprendžiu, kad aš įkaitus toj paleisiu. O, pagaliau, ačiū. Na va, tik tai tu vietoj turėsi susideginti. O, davai, eik. O tu, draugis, nesąmonė kažkokia. Aš čia per nieko panašaus. Čia tavo kliedesiai tokie. Čia tavo paskutinis žodis? Taip. Aha, na jeigu tu toks esi nesukalbamas, tai va tada, girdi, atodusius įkaitus stovėt, tu man nieko kito nepaliki, kaip juos susidėt. Jelė, palauk. Kodėl aš turėčiau susideginti ir susprogdinti, jeigu aš viską čia norėjau tam pavadinime užkoduoti tik tai mūsų stavim meilės istoriją? Ką tu čia pranė dabar nusišneki, ką tu čia kliedi? Tu man gero žodžio nesipasakęs meilaus per visą gyvenimą tamsų judė. Kas tu čia, tu romantikas? Jo, tararai patapai, kažia. Ja, ne viskas yra iš meilės ir kuklumo. Nes, nu, vyram taigi nedėra bastuviai plepėti visur ant kiekvieno kampą apie savo jausmus. Bet dabar dėl tavęs ir tavo akmeninių nervų aš dabar smulkiai viską išpasakosiu. Klaut, tarakonas, atėk čia. Jung savo tą aparatą, filmuok. Gerai, aš... Labai gerai, aš viską filmuoju ir tiesiog kraunu į FB. Gerai, operatorio, filmuok, nes pranas to nusišnekės. Ir tada bus didelis fejerverkas. Jelė, ką tu darai dabar? Jelė! Jelytė, nenorėjau tau nieko sakyti, bet prieš mirtį tu turi sužinoti. Iš tikrųjų, kiekviena raidė slepia mūsų gyvenimo akimirką. Ką tu čia dabar čiulbi? Ką tu čia dabar prigėrės ar prisijuostas? Nesuprantu, kas yra. U, tai užpakaliukas. Nu, pamini, kaip tu mane pamačius subinę kreipydavą ir dėl to subinės aš taip ir susiviliuoju, paskui tave vaikščiau ir įsimylėjau ir dar, pamini, tavo užpakalį pavadinau riešutuku. Ai, atsimenu, nes lazdyną krumagė. B reiškia bučinys, kaip pirmą kartą. Pamini, pasibučiavom po šūkį, grįždavom, prisibaliavuoja pas tavo tėvą tvartę. A
Tai mūsų dėdė Augustas. Amžinatis. Pamenu, kai mes pasiklūnė ant šieno pirmą kartą įsiniuėjom, kai su mūsų štiko su kačiarga dar vaikės. Į tai išmonė. Su kokia išmonė? Tu vis surasdavai, kaip mane išvadinti, pavadinti. Ir dėl to aš tave ir įsimylėjau. Tu mano petardai žalioji. Tai... D. Tai reiškia Dievas, kuris yra toks svarbus ir tiek daug tau reiškia gyvenime. Ir A. Tai yra aistra, atsidavimas, ateitis ir amžina atilsis, kuris netrukus tave pasivys. Nu tai va, viską atskleista, viską išpasakota ir viską... Aš dabar pateikiau, nors nenorėjau taip viešai prie visų visą to pasakoti. Koks grožis, kokia meilė, kokia poema. Man vis tiek pasakė žodžių nėra gyvenime pasakęs. Man Arturka nėra pasakęs, tai kągi jie trysniai. O čia taigi Pranas, tikras vyras. O man tai čia jokia naujiena. Aš visada žinojau, kad Pranas romantikas iš didžiosios R raidės. Ai. Baik, jau gerai, buvo, bet man atradimas, kad mano vyras toks poetas kūrybingas. Dieve, ir kad tu mūsų gyvenimo istoriją pasirodai, užkodavai į raides. Jėzau, kovos nepadariau. Atleidžiu. Nesprogdinsiu. Užeikit į vidų, užeikit vis tiek į savo. Jėzau. Traukime dainą, kurią kažkada dainuodavo mūsų senolė. Sveikinam. Aš negaliu atsigauti nuo tos gyvenimiškos istorijos. Na, tikrai, visko tam gyvenime buvo. Ir špagaliukas, ir tvartas. Taip, turiu jums linksmą naujieną. Pavojus buvo netikras. Mano jenytė nedujas buvo atsukusi. O šalia spintelės rankenėlė matyti pasukiuoju. Per tą skubėjimą turbūt išsiblaškius taip. Taip, kad niekas nebūtų sprogę. Nu, bet žinok, baimės įvariai, tai jau, oi, dieve, visam sezonui užteks. Nu, bet tai kvapas, tai grinai dujinis, nu. Va ir dabar dar kažkaip kiaušiniai smirda. Kur tu čia dabar atsistoji, kur čia eisi dabar, pasakyt kažką norėjai? Nu ir ką, būnagi. Mano toks organizmas yra, žinot, iš baimės stresinėse situacijose kartais imu ir paleidžiu šnipą kokį. Susistresavai. O tu, Janina, tu irgi kartais prispaustai kampą, irgi kartais, taip, giniesi. Taip šeškas. Na gerai, jau viskas, happy endas, skirsamės namo, nėra čia kad būriuotis. Nesibūriuojam, skirsamės namo. Čia mes namo. Ai, tai. Ne, nu, oh my god, Olivia buvo čia, žinok, oh my god. Su ta prasme, oh my god. Oh my god, kas čia buvo, tu, aš žinok, taip pergyvenu dėl tave, šia tokia drama buvo, kad tu net neįsivaizduoju, aš net į kelnes myšteliu, bet čia nesmė. Ne, nu, bet dar man pasakyk, kodėl tu visą tai filmavai? Kariškia, kam? O pažiūrėk, kokia gera medžiaga, kiek daug laikų, kiek šerų, kiek pasipostino, oh my god. Oh my god, ne, tu matei kokie komentarai? Pažiūrėk, ką pusė Lietuvos rašo, visiems dabar įdomu išsiaiškinti, kur šitą prakeiktą bagužę randasi. Kas tokie šeimininkai, ką reiškia vardas su Baida. Ir iš vis, vardas su Baida tapo va, populiariausias Lietuvoj, va taip, va, akimirksniu. Moteriai gimė dvinukai, spėk kaip pavadino. Viena Ubaida, o kita Ubaida du. Kaip įdomiai, atrodė skambėjo kaip koks... Avino vardas, o čia dabar vaikams duoda. Sebastianas, man atrodo, yra didžiausias Avino vardas. Olivia, galvo ką galvoji, gerai?
Janytė. Janytė, Janytė, nu kokia tu pas mane esi durna. Ką? Nu ir dabar dėl viso šito. Tu norėjai susprogdinti visą mūsų restoraną, visą mūsų ateitį, ką? Janė. Nu, bet tu, Prana, irgi mane suprask. Nu, trenkia man į širdį tas pavydas, supranti, tavo tai erabė. Nu, viskasgi iš meilės. Bet aš pažadu daugiau taip nedaryti. Tikrai? Nebe. Tikrai. Va, jau. Tikrai. Negaliu. Sėlį, nu. Pranelio, tu ten... Teisybė ten sakėjai, ar ne, į kameras pasako apie erabę, kad jinai buvo ten prisipažinai, ar ne? O šitą paskui tenais labai kaip poetas kūrybingai kūrė ten tą mūsų gyvenimo istorijos kodus pagal tas raidės U, A, B, D, D, A. Palauk, aš kažkur truputėlį nesuprantu. Nu. Aha. Ką? Nu, kažkaip... Janė, tu pati pagalvok, tai koks stresas buvo. Mhm. Tai susijaudino iš to streso. Žmogus, ką tik nori, gali pasakyti. Žmogžudėjai, o net prisipažįsti, kad žmogžudė padarė. O čia arabai. Tai tu melavai man, ar ne? Kai, kas? Melavai. Aš? Aha. Nu, baig. Kur? Tai tu man melavai. Ką? Brudas. Nu, tu brudas. Nieko nesuprantu. Prašė dujas užsukt, o jos jau užsuktos. Tai gal kvietė atsukt? Nu gal. Šiaipgi kvietė nebūtų. Janė, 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 nu negalim būti taip pikta, Janė. Janė. Janytė. Janė! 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 Jezau, Janė! Kur tu? Janė! Jezau, Janė! Tu, čia, Janė! Janėte, kur tu? Jezau, nu atsiliep! Pirstal bent! Janė! Janė! Kur tu? Janė! O, Jezau, šuo! Janė! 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 Janytė! Nu, va, Pranai. Va. Prie tu, prisės. Janė. Janė dingo. Janė dingo! Taip, Pranai. Kokia jos akių spalva? Nežinau, žalia. Nu, Pranai, nu, tu savo žmonos akių spalvos neatsivėjai. Tai gal bent koks amžius žinai? Nu, tik nevaidink tu durnu. Pat žinai. Sena, 65. O kokie paskutiniai žodžiai buvo? Kažką reikia. Užmušiu, suskier, kažką panašaus neatsimenu. Užmušiu. O įtartinai nesielgia? O tik nevaidink tu durno, gerai? Irgi mano. Atsirado gudrutis. Taigi tai žmonės įkaitės buvo paėmus. Tavo netrodo įtartinė. Iš vis klausyti, atsirado seklys morka. Irgi man. Eik tu įsmėlį dėžę pažaisti. Žaisų galvoju. Čia ne žais reikia, čia ne popierius pildyti. Žmogaus ieškų. Nu, Pranai, bet protokolas yra protokolas. Tokia tvarka. O savo galvoju tvarką pasidaryk. Pranai, visų pirma, užpildom protokolą. Paskui reikia surasti kūną. Atpažinti kūną. Ir pripažinti Janį mirusią. Nežinau, kažkoks man čia labai jau mistinis tas sprogimas. Tiek dūmų tu, tiek garso, o išlekė tik tai duris. Janė. Va, žiūrėk. Ką? Va. Batas kažkoks. Jezau, čia gyvenytis batas. Čia gyvenys. Va, skuduriukas kažkoks apdegęs.
Kas čia tas skuduriukas? O Jėzau, čia vienas Jonas. Mano vienytės, dieve, dieve. Jėzau, čia Jonas. Čia Jonas. Pranai, aš sakiau. Vienytė. Pranai, ne kitaip. Bus įsitaškius mažiausiais gabaliukais. Pusė atinių. Nežinau. Pranai, man tai čia trūksta truputėlį. Nu, įrodymų dar Janės kažkokių tai lieka, nu aš negaliu paskelbti jos mirusios dar. Klausyk, tai kur kūnas, profesoriau, tu? Pasakyk man. Kad tik aš, Pranai, žinočiau.